Sveiki, bičiuliai. Aš nežinau, ar jūs kada nors esat važiavę per rūką. Per tokį, kokį aš dabar važiuoju. Atrodo romantiškai. Ir turbūt yra romantiška. Bet važiuojant motociklu, tai labai panašiai kaip per lietų. Visa ta drėgmė galiausiai nusėda ant tavęs ir smelkiasi iki pat kaulų. Akivaizdu, kad ruduo ateina į šitos kraštus. Esu pakviestas į pasivažinėjimą po siaurus aukštaitijos keliukus šalia Dubingių. Man čia 50 km nuo namų ir tada jau atsiduosiu vedamas. Iki šiol kažkaip niekaip neištyrinėjau šitų keliukų siaurų ir vingiuotų Lietuvos maštabais. Tai turėtų būti labai įdomu. Ir plus turėsiu labai gerą vedlį, pas kurį ir važiuoju. Labai šaltas rytas, būtent dėl šito rūko ir apskritai dėl to, kad nėra šilta. Jau nebe šilta. Bet žiūrėjau prognozę, lyt neturėtų. Ir kai saulė galiausiai sušildys šitą visą drėgmę, turėtų būti labai smagu. O, pažiūrėkit, čia bus naujas kelias. Nuo Sužionių iki Dubingių. Labai panašu, kad žvirkeliai yra toks dykstantis dalykas. Net negaliu nusileisti stikliuko, nes viskas taip rasoja iš visų pusių. Ir akiniai, ir stikliukas. Rūkas sėda ir smelkiasi į galvus, kaip sakiau. Dar viena priežastis, kodėl aš labai noriu pasižiūrėti, kaip atrodo aukštaitijos keliai, yra ta, kad aš labai mažai važiavau su motociklu šituo žvirkeliais. Daug padariau kilometrų, maždaug 20 tūkstančių per pastaruosius kelis metus. Bet didžioji dauguma yra ant asfalto. O žvirkeliams, žinot, irgi reikia treniruotis. Todėl labai džiaugiuosi šitą galimybę. Reikia išnaudoti visą savo Dakarą tiek, kiek jis gali. Susipažinkit, Mikas, Andrius ir Rokas. Jie žiauri kieti. Jie motociklais yra pervažiavę Himalajus. Aukštaitijo žvyrkelius jie valgo pusryčiams. Ir šiandien jie parodys, kaip valgyti ir man. Sakė, čia yra fainas kelias per miškelį. Iki kokio tai daikto hotelio Vilvinis. Bet taip ir važiuojam su vyras. Rūkas pamažu sėda jau. Galima bus normaliai pavažiuoti. Bet aišku, ta žolė tai turbūt nerealiai slidi. Man irgi rodo, kad čia kelia. Nu jo, čia įdomiai per šitą žolę. Oho. Gal ir nesimato. Bet čia yra labai labai slidu. Nes lyjo visą laiką, dabar dar tas rūkas. Ai, po vilni. Taip, išklausim, nebuliaus gazo. Taip, visi jau ten pravažiavo. Įdomu, ar ilgai dar čia. Prašo 600 metrų. Nu, pat.
kompanija, kitaip vienas turbūt niekada nevažiuočiau. Vau, tikrai labai gražus keliai čia aukštaitijoje. Aš važiuoju net be navigacijos, nes turiu gerus vedlius, tai kam jinai man reikalinga. Planas yra labai paprastas. Mes važiuosim aplink Stirnių ežerą šitais vingiuotais ir visokiais miško keliukais. Ir gal pamatysim kokį nors stirnų ar kažką. Mikai, ten prieš tave stirna išbėgo. Kiek? Dvi stirnos. Geras. Bet visiškai, a ne? Visiškai tada yra. Eik tu savo, tai čiut-čiut. Geras. Nu jo, čia yra tai, ko aš labiausiai ir nenorėjau ir bijojau aukštaitijoje. Smėlis. Štai, štai jisai, smėlis. Wow. Aš dabar žiūriu, kad tas kelias, kuriuo mes čia važiuojam, vis siaurėja ir siaurėja. Įdomu, kas ten dar toliau bus. Ir nežinau, ar ten vis dar bus mano įgūdžiams. Bet kaip oras pasitaisė. Buvo toks tirštas rūkas, kai aš važiavau iš to keliu ryte, o dabar saulė šviečia. Ir net važiuoti visai malonu, nors nėra per šilta tikrai. Labai puikus gavosi pasivažinėjimas. Sakyčiau, puiki diena. Mes važinėjom keliukais aplink Dubingius, žvirkeliais, pievų. Aš jaučiuosi geresniu vairuotoju, geresniu motociklistu dabar po šitos dienos. Labai seniai kažką panašaus išdarinėjau ant motociklo, todėl aš skaitau, kad diena pavyko. Ir galbūt, žiūrėdamas iš tą saulę, nors ir truputėlį pro debesis, esu optimistiškas, kad ruduo nebus ankstyvas ir gal net nebus labai šaltas. Bet kokiu atveju, jūs nepamirškit vieno dalyko. Rūdys niekad nemiega. Nukeliaukit kur nors. Iki.